Sveiki, aš esu Meilutė Ramonienė. Šiandien kalbėsiu apie daugiakalbystę ir Lietuvos miestų gyventojų kalbinį elgesį ir kalbinės nuostatas. Mes gyvename daugiakalbėme pasaulyje, nors turbūt labiau esame įpratę į kalbinį gyvenimą žiūrėti iš vienakalbio žmogaus perspektyvos. Kalbinių duomenų bazė Ethnologue skelbia, kad šiuo metu pasaulyje bendravimui vartojamos 7139 gyvosios kalbos. Manoma, kad daugiau nei 70% pasaulio žmonių yra dvikalbiai arba daugiakalbiai. Žmonijos istorijoje kalbiniam gyvenimui, kalbiniams pokyčiams didžiulę įtaką visada darė miestai, urbanizacija. Itin sparčios pasaulio urbanizacijos amžius buvo 20-asis amžius. Amžiaus pradžioje, 1900 metais, tik 13% pasaulio gyventojų gyveno miestuose. Amžiaus viduryje, 1950 metais, miestų gyventojai jau sudarė 29% planetos gyventojų, o 21 amžiuje, pirmajame dešimtmetyje, 2007 metais, pasaulio miestų gyventojų skaičius persirito per 50%, taigi daugiau negu pusė žmonijos šiuo metu gyvena miestuose. Miestų gyventojai sudaro didumą industrinių šalių gyventojų, nuo 60 iki 90%. Urbanizacija didžiuliais mastais spartėja Afrikoje ir kitose trečiojo pasaulio regionuose. Prognozuojama, kad iki 2030 metų net 60% pasaulio gyventojų bus miestų gyventojai. Šie procesai sparčiai keičia pasaulio lingvistinę erdvę, plėtoja iki šiol neregėtą kalbinę pasaulio įvairovę į naujo tipo kontekstus viename areale miestuose, sueina naujos kalbos, plečiasi asmenų, mažesnių kalbinių bendruomenių ir ištisų visuomenių dvikalbystė ir daugiakalbystė. Nauja situacija daugelį šalių jau intensyviai tyrinėjama sociolingvistų, geolingvistų, ekolingvistų ir kitų taikomosios kalbotyros sričių tyrinėtojų. Tokie tyrinėjimai, jų rezultatai daugeliu atveju tampa sėkmingos kalbų politikos atspirtimi. O ką mes žinome apie Lietuvos miestų gyventojų kalbinį elgesį? Pirmiausia, pasižiūrėkime į Lietuvos urbanistinę erdvę. Lietuvoje 50% riba, kai daugiau žmonių ėmė gyventi miestuose, o ne kaimuose, buvo peržengta 1970 metais. Šiuo metu Lietuvos miestuose gyvena 67% gyventojų. Tai yra 2/3 visų Lietuvos žmonių yra miestiečiai. Net 40,2% yra 5 didžiųjų miestų Vilniaus, Kauno, Klaipėdos, Šiaulių ir Panevėžio gyventojai. Kaip atrodo Lietuvos miestų gyventojų kalbinis elgesys? Kokios yra jų kalbinės nuostatos? Nedaug apie tai žinojome. Prieš maždaug dešimtmetį buvo atlikti 2 dideli moksliniai projektai, kurių tikslas buvo išanalizuoti Lietuvos miestų gyventojų kalbų ir kitų kalbinių atmainų, mokėjimą, vartojimą, kalbinės nuostatas, jų santykį su tautinė tapatybė. Tyrimus koordinavo Vilniaus universitetas, prie šio darbo prisidėjo Vytauto Didžiojo universiteto ir Lietuvių kalbos instituto tyrėjai. 2007-2009 metais vykdytas projektas Kalbų vartojimas ir tautinė tapatybė Lietuvos miestuose. Šis tyrimas vyko 3 Lietuvos didmiesčiuose – Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Antrasis projektas, pavadintas Sociolingvistinis Lietuvos žemėlapis Miestai ir miesteliai, vyko mažesniuose Lietuvos miestuose, visuose turinčiuose daugiau nei 3000 gyventojų. Abiejų projektų tyrimai rėmėsi bendra metodologija, buvo atliktos plataus masto reprezentatyvios kiekybinės apklausos ir kokybiniai giluminiai interviu. Iš viso apklausta daugiau nei 4,5 tūkstančio suaugusių respondentų, apie 24 tūkstančiai pradinių klasių moksleivių, su jais atlikome apklausą pagal tarptautinio projekto Daugiakalbiai miestai klausimyną. Kiekybinių duomenų pagrindų yra sukurti 39 sociolingvistiniai žemėlapiai. Projekto metu įrašyti 317 kokybinių giluminių interviu. Jau išleistos 2 kolektyvinės monografijos, parašyta straipsnių, perskaityta pranešimų
įvairiose konferencijose. Kągi mes sužinojome? Sužinojome, kad Lietuvos miestuose tik labai nedidelė gyventojų dalis visai nemoka, net nesupranta valstybinės lietuvių kalbos. O tokių sovietmečių buvo labai nemažai rusakalbių Lietuvos gyventojų. Kaip rodo mūsų apklausos duomenys, prieš 10 metį didžiausiose Lietuvos miestuose visiškai nemokančių lietuviškai buvo jau labai nedaug. Daugiakalbėme Vilniuje tokių buvo tik 1% gyventojų, daugiakalbėje Klaipėdoje tik 0,1, Kaune 0. Projektų duomenys rodo, kad lietuvių kalba nelietuvių tautybės žmonių yra vis dažniau vartojama ne tik viešajame, bet ir privačiajame gyvenime. Ja vis dažniau pasikalbama šeimose, ypač su jaunimu, vaikais ir anūkais. Sužinojome, kad daugiakalbiuose Vilniuje ir Klaipėdoje dalis gyventojų teigia turintis ne vieną, bet 2 arba net 3 gimtąsias kalbas. Įdomiausia šio požiūriu yra Vilniaus lenkų bendruomenė. 72,2%, tai yra truputį daugiau negu 2/3 Vilniuje gyvenančių lenkų nurodė, kad jų gimtoji kalba yra lenkų kalba. O kaip yra su kitais likusiais? Net 12,3% teigia, kad jų gimtoji kalba yra rusų kalba, arba sakėsi turintis 2 arba 3 gimtąsias kalbas. Tokia situacija yra susijusi su sovietmečio palikimu, kai rusų kalba turėjo nemažą prestižą tautinių mažumų bendruomenėse ir nemažai Lietuvos lenkų leido savo vaikus į rusų mokyklas, kai kurie net namie perėjo į bendravimą rusų kalba. Rusų kalbą kaip gimtąją nurodė ir nemažai Lietuvoje gyvenančių kitų tautybių respondentų – baltarusių, ukrainiečių ir kitų. O kokią vietą dabar užima rusų kalba Lietuvos miestuose? Mūsų tyrimas rodo, kad rusų kalbos visiškai nemoka tik labai nedidelė miestiečių dalis. Tarp Vilniaus gyventojų tokių yra tik 2,3%, Klaipėdoje 3,4% gyventojų. Rusų kalba įvairių tautybių Lietuvos miestų gyventojų vartojama darbo sferoje. Kaip rodo skaidrė, darbe rusų kalbą vartoja ne tik rusai ir lenkai, bet ir daugiau nei pusė Vilniuje ir Klaipėdoje gyvenančių lietuvių. Net 20% labai lietuviško Kauno lietuvių. Su daugelio Lietuvos miestiečių mokama rusų kalba įvairiose situacijose konkuruoja vis didesnę socialinę vertę įgaunanti anglų kalba. Ja vis geriau išmoksta, vis dažniau vartoja jauni žmonės. Mūsų tyrimų duomenys rodo, kad vis labiau atsiskiria rusų ir anglų kalbų mokėjimas ir vartojimas, žvelgiant į skirtingas amžiaus grupės. Vyresnio amžiaus žmonės geriau moka ir dažniau įvairiose situacijose vartoja rusų kalbą kaip negimtąją kalbą, o jaunimas anglų kalbą. Skaito knygas, spaudą, naudojasi medijomis, naršo internete ir panašiai. Anglų kalba jau atkeliauja ir į namų sferą. Jau minėjau, kad 3 Lietuvos didmiesčiuose mes atlikome didžiulę apklausą pradinėse mokyklose, klausdami vaikų apie tai, kurias kalbas jie vartoja namie. Bendraudami su šeimos nariais, tėvais, seneliais, broliais, seserimis, žiūri televiziją. Iš visų moksleivių paminėtų kalbų sudarėme netrumpą sąrašą. Iš viso suskaičiavome 37 kalbas. Kaip galima matyti iš lentelės, rodančios dažniausiai vaikų paminėtų kalbų 10-uką, 3 vietoje yra anglų kalba, vaikų nurodyta kaip kalba, kuria jie namie žiūri televiziją. Taigi matome vykstančią kalbų vartojimo kaitą, kai sovietmečių vartota rusų kalba kaip svetimoji, ypač jaunosios kartos komunikacijoje, pakeičiama vis geriau mokama globaliaja anglų kalba. Vis didėjančią anglų kalbos socialinę vertę ir svarbą gyvenime rodo ir mūsų kalbinių nuostatų tyrimų rezultatai. Galime palyginti 2 žemėlapius, rodančius kalbinės nuostatas. Štai vienas žemėlapis iliustruoja klausimo apie gražiausias kalbas rezultatus. Matome, kad dauguma mūsų respondentų įvairiuose miestuose nurodė lietuvių kalbą kaip gražiausią kalbą. Žemėlapyje žalia spalva. Daugiakalbėme pietryčių Lietuvos regione, kur gyvena daug kitataučių ir kitakalbių gyventojų, išsiskiria nurodytos kaip gražiausios kitos kalbos. Rusų raudona spalva, lenkų geltona spalva.
Kitas žemėlapis rodo atsakymus apie reikalingiausias kalbas. Čia matome kiek kitokį vaizdą. Ryškiai išsiskiria violetiniai stulpeliai, rodantis kaip reikalingiausia anglų kalba. Norėčiau pakalbėti apie dar vieną dalyką – tarmes Lietuvos urbanistinėme kalbinėme gyvenime. Mūsų tyrimai rodo, kad didelė dalis miestų gyventojų moka vieną ar kitą Lietuvos tarmę. Kaip rodo lentelė, taip teigia iš viso beveik 60% visų miestiečių. Kiek skirtingai skirtingose miestuose. Tarmę moka daugiausia tie, kurie tapatinasi ne su miestu, kuriame dabar gyvena, bet su savo gimtine, su etnografiniu regionu, kuriame yra gimę. Estetinės kalbinės nuostatos taip pat demonstruoja sąsają su savo kraštu, su savo tarme. Štai žemėlapis, rodantis atsakymus į klausimą, kuri tarmė gražiausia. Aiškiai tai atspindi. Aukštaičiams dažniausiai gražiausia savo tarmė, dzūkams savo, suvalkiečiams savo, žemaičiams savo. Žvelgdami į duomenis rodančius tarmių vartojimą įvairiose situacijose, matome, kad skirtinguose Lietuvos regionuose tarmių gyvybingumas yra gana skirtingas. Daugiausia tarmę vartoja miestiečiai žemaičiai ir aukštaičiai, mažiausiai dzūkai. O suvalkiečiai dažnai didžiuodamiesi teigia, kad bendrinė kalba ir esanti jų tarmė. Mūsų tyrimai rodo, kad tarmes daug daugiau moka vyresnio amžiaus Lietuvos miestiečiai, kad tarmės vis rečiau perdodamos iš kartos į kartą, kad tarmių gyvybingumas laipsniškai mažėja. Tai matyti iš lentelės. Ir tai kelia klausimą, ar tarmės Lietuvoje išliks, ar jos per vieną ar dvi kartas neišnyks iš miestiečių kalbinio repertuaro. Tačiau naujausi mūsų kalbinių nuostatų tyrimai, atlikti 2020 metais, rodo didėjantį tarmių prestižą, stiprėjančią tarmių toleranciją viešajame ir pusiau viešajame gyvenime, ryškų tarmių socialinį patrauklumą. Apibendrinant, galima pasakyti, kad Lietuvos miestų kalbinis pasaulis yra margas ir įdomus. Didelė dalis Lietuvos miestų gyventojų yra daugiakalbių, mokančių ir vartojančių ne vieną kalbą, dalis yra mokančių ir vartojančių tarmę. Vartojamos kalbos ir tarmės yra susijusios su tapatybe. Kalbinis gyvenimas yra dinamiškas, kintantis, atspindintis mūsų visuomenę ir jos pokyčius. Jums kalbėjo Meilutė Ramonienė iš Vilniaus universiteto lituanistinių studijų katedros. Ačiū, kad žiūrėjote. Jei turite klausimų ar pastabų, rašykite man.